Ar jums, kaip ir man, kuriant ar plečiant verslą, dėl finansinės naštos yra tekę taupyti net paprasčiausioms darbo priemonėms? Dėka Invegos palūkanų kompensavimo dabar galiu nebetaupyti darbo efektyvumo sąskaitą. Taigi, jei jūsų įmonė atitinka smulkio ir vidutinio verslo sąvoką, bei turite paskolos ar lizingo sutartį su Invegos garantija arba be jos, kreipkitės dėl Invegos palūkanų kompensavimo. Priklausomai nuo to, kur ir kokią veiklą vykdote, jums gali būti kompensuojama nuo 50 iki 100% palūkanų sumos iki 3 arba 5 metų. Štai kelios įmonės, kurios jau spėjo pasinaudoti Invegos teikiamų palūkanų kompensavimu. Nepamirškite, kad paraiškas Invegai privaloma pateikti per 3 mėnesius nuo finansavimo sutarties pasirašymo dienos. Pateikus paraišką, ši vertinama iki 30 dienų, jeigu neprivėlėte klaidų. Na ir svarbiausia, dalinio palūkanų kompensavimo priemonė galioja iki 2020 metų spalio 31 dienos. Tad nepraleiskite progos pasinaudoti Invegos dalinio palūkanų kompensavimo priemonę.